būkite pasveikinti šį šeštadienio vakarą prisijungę prie tiesioginės transliacijos, kurią mums pristato bankas Citadelė. Mes su jumis sveikinamės iš Vilniaus Jeep Arenos. Pažiūrėsim, gal jai pavyks atgaivinti Rimui Kurtinaičiui. Čia geras. Žemaitis. Starto penkite, kai nėra mano Keiverio, Dayloras. Ko? Kaip lengvai. Įkaus ekipas, su keturių taškų persvara ir kamuolį savo rankose. Turi erdvės Dayloras. Ojojoj! Dayloras. Nes Žibėnas laiko aikštėje du centrus, ir kairė, ir Echodą. Koks tikslus perdavimas. Dar pirmasis 8,5 minutės. Rezultatyvus perdavimas 8-1. Atsidaro. Įdomu Žibėno manevras. Dabar žaisti be vidurio polėjo. 3 su pražanga. Lukas Sulės. O jeigu tesis, tai gali būti labai, labai liūdnas vakaras Vilniaus Rytos ir galiams. Eiveručkos trečias tritaškis šį vakarą ir vėl dvigubai priekyje buvo Wolves iki šio 20-34, Dayloras prieš Radzevičių. Ne, ojojoj, na čia netengiamas metimas. Radzevičius pašaudino Žemaitį ir pataiko iš vidutinio nuotolio. Dar turi ir Alytaus Wolves, 4 sekundės. Dayloras, manau, kad mes pats. Dayloras per rankas. Dar 3 taškai. Po lenta, Vilkai laimi 25-16. Dar vienas geras metimas, kurį susikūrė svečiai, ir dar... Likus 5 sekundėm iki atakai skirto laiko pabaigos, Alvaras Fridriksonas. Bet pradžiai baigėsi Fosterio netaiklių metimų, bet Fridriksonas suranda Martyną. Dayloras. Ir turi susimokėti. Vagnerio užtvara be kamulio minėtų, bet perdavimas į kraštą. Tai kaip supainioti varžovai, atrodo veiksmas Navarą Diminko, kamulį, vienas. Kažkas pamiršo derinį, dabar jau reikia improvizuoti. Echodas prieš Vaknį ir 2 taškai. Suranda Jeffrey Taylorą, Tayloras prieš Fosterį, Tayloras visiškai laisvai. Pasikviečia Regimantą Miliotą, atsisako užtvaros, atmeta kamulį Invernici ir pastarasis. Beveik tašką deda šiame mače. Ir Fredriksonas kabina kamuolį Echodui. Beručka. Opa-pa! Arno Beručkos. Ir alytiškiai, ar tiksliau Kristupas Žemaitis signalizuoja, jog neberengs paskutinės atakos.